Jau, šiandien tiesiai iš rūbinės pradedam šitą video ir iš karto pasakysiu, kad šiandien vienam iš per rungtynės atiduosiu savo varžybinę maikį. Kažkam labai labai pasiseks, labai pasiseks, nes praeitą kartą paėjo gerai su tais plakatais, prie Hebrytės pridarė plakatų, tai šiandien nusprendžiau, kad ir maikę reikia padovanoti. Tai žiūrėsim, paprašysiu videografo, kad užfiksuotų, pabandytų bent užfiksuoti visus, kas atėjo su plakatais. O dabar žiūrėkit, prieš rungtynės dar nieko nėra, galima į turą padaryti po rūbinę. Nors jis žino, kaip mūsų rūbinė atrodo. Tai va, čia tualetai, čia dušai, va, dušai. Palaukite, šiaip mes turime ir pirtį užrakintą. Šiaip čia yra pirtis ir džiakuzi, bet užrakinta dabar tai. Sorry, nepamatysim. Bet va, trumpos turas dušai. Ten yra ledą dedamės, šaltą vandį. Va, toks trumpas, va, labai trumpas turas. Aš dar beje gavau po praeitų rungtynių balionų. Čia mano balionai gavau po praeitų rungtynių. O šiandien aš tikiuosiu gauti kokių, nežinau, vaisių, saldainių, daug plakatų, nes aš irgi atiduosiu savo maikę, tai kažką skanaus tikiuosi gauti. Žiūrėsim. Tai einu dabar. Visą laiką valandai 30 likus einu, išeinu į salę apšilinėt. Ir ką apšilinėsim ir žiūrėsim, kiek čia jūsų pasirodys su tais plakatais. Nes šitą maikę šiaip uždyką paprastai nepasidovanos. Reikia, kad jūs irgi darbo įdėtumėt. O padarysiu kitą video, jau kitas video bus jau išrinktas. Kitame video jau bus išrinktas laimėtojas, kuris laimės striukės į bet per šaliką. Plius kitame video ir padarysiu, kad memberim taipogi. Kas mano kanalo memberiai irgi padovanosiu maikę, tai kitam video irgi padarysiu, kuris iš memberių laimė. Tai apačioje galite eiti į YouTube'o memberius prisijungti. Apačioje video kažkaip jam tiesiog prisijungti tam pat memberiu ir turėsit galimybę laimėti šitą maikę. Ir ateina Eglė. Ai, Eglė, tu galėsi išrinkti čia, kas laimė maikę. O kaip? Bet kaip, kas bus su plakatu? Ne, aš save filmuoju, žinai. Kas bus su plakatu išrinksi? Jo, vieną, po rungtynių. Geriausia. Kaip norėsi, fainiausia, geriausia, gerai, sutariam, viskas sutariam. Nusiimu nuo savęs atsakomybę, Eglė išrinks vieną po rungtynių, kas laimės mano maikę. Einu, viskas, einu apšilinti. Ir tuo pačiu sveikinasi su jumis iš Jonavos sporto arenos. Čia pramonės ir hip-hopo mieste mūsų laukia vietos Sibet ir Kauno Žalgirio tarpusavio akistata. Rungtynės, kurios svarbios abiem komandom, rungtynės, kurios vis dar turi įtakos galutiniai komandų rikiuotei turnyro lentelėje. Jų komandų treneriai jau spėjo paspausti rankas aukštas, tačiau labai gražiai kamuolį susitvarkė, su kamuoliu susitvarkė ir kamuolį supanto. Labai naudingai žaidžia, pats atletiškiausias Sibet klubo žaidėjas, Češkus iš toli taikliai. Rezultatas. Parado Huskičiumi. Kevarijus Azeisas aikštėje pirmą kartą šį vakarą. Koks geras derinys, o trauma. Atidaviu maikę ir iš karto pasakau, ne, aš rinkau plakatą, tai ant manęs negalit pykti, tas, kas negavo mano maikės, galit pykti ant mūsų daktarės. Jis išrinko viską, kas gaus mano žaidybinę maikę, bet ką noriu pasakyti, viskas, reguliarus sezonas baigėsi, beliko play-offai ir vos ne vos Žalgiriuko nepaėmėm, bet va tiek trūko. Apie teisėjų darbą komentarų nesakysiu, nes jeigu pasakysiu kažką blogai, tai iš LKL gausiu baudą, kad stumiu ant teisėjų, bet esmė, kad labai va tiek trūko, kad Žalgirį šiandien paimtumėm. Ir ką galiu pasakyti, kad greičiausiai play-offai prieš Vilkus, kaip ir sakiau, praeitam video minėjau prieš Vilkus. Dabar va mes su Persikutė jau važiuosim namo. Palauk, pasidėk Persikutė, aš dabar filmuoju. Taip. Nori irgi į kadrą. Ne, sėdėk. Suprantu, kad nori kažką pasakyti, bet sėdėk.
Tai va, apie sezoną šešta vieta reguliariam Karaliaus Mindaugo taurėj paimtas medalis antros vietos. Aš manau, šitas sezonas labai pavykęs, labai pasisekęs. Ir nice, wow, manau, fanai turi būti laimingi, žaidėjai turi būti laimingi. Visi realiai turi būti laimingi, koks šis sezonas kaip susiklostė. Ir beliko play-offai iki dviejų pergalių. Jeigu nukalam 2-0 vilkus, einam į pusfinalį LKL. Tai jeigu šitą įvykdumėm, tai iš viso sezonas galėčiau skaityti pasakiškas. Tai tikėkime, išeisim geriausios formos. Beliko, kada žaidžiam penktadienį ir sekmadienį, tai tikėkime geriausios formos būsim, driokstelsim gerai ir padėksim į LKL pusfinalius, o ten pusfinalį tada lauktų rytas ir ryto Neptūno laimėtojai. Tai pažiūrėsim. O šiaip, apie tas plakatus, ką noriu pasakyti, žiauriai fainai, kad jūs darėt, kad piešėt. Ir šiaip irgi čia jum tokia irgi, kaip pramoga buvo, atėjot į rungtynę su tais plakatais, rėkovot, čiukovot, šiaip būtumėt atėję be plakatų, irgi gal nebūtų taip faina. Tai jum irgi faina, man faina, ai beje, gavau iš fanių dovanų. Labai irgi faina, kad aš gaunu dovanas čia dalyti gėlės mamos dienos progą. Ir važiuojam viskas į Vilnių. Nepykit, kas negavo dovanų. Man taip gaila, sakau, šį kartą ne aš rinkau, todėl galiu lengvai atsimazinti, bet man taip gaila buvo, kai kiti gavo tas dovanas ir o kai kurie negavo ir liūdnai žiūrėjo, tai aš prašiau, sakau, prašau, tik nepykit. Aš, jeigu turėčiau, ai, bet praeitam video turi šansą pažiūrėti ir laimėti striukę bei Sibeto šaliką, tai irgi laimėtojai galit būti bet kas, tik pakomentavę, tai o šitam video gaila nieko nepadovanosiu, nes nepasirausiau savo spintai. Tai va, baigiu video iš mašinos, važiuoju į Vilnių pas dalytę atenytę, mamos dienos progą reikės dalytę pasveikinti. Nuoširdžiausiai sveikinimai mano mamytei mamos dienos progą, viso mamytėm mamos dienos progą ir vaikai, vaikeliai, žinau, kad daug jaunimo mane žiūrit. Mylėkit savo mamas ir dovanokit jam ne tik per šitas mamos dienas, bet per visą laiką. Mylėkit jas, dovanokit gėlės kiekvieną dieną. Tai va, su šia gera gaida, atsisveikinu su jumis iki kitų video. Sybet, lošimo automatai, lažybos, ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.